Turim katiną ir drugelį. Dabar aptarsime, ką gero galima padaryti su šiom trim kategorijom – aplinkos stebėjimu, matematika ir kintamaisiais. Sukuriam kintamąjį, kuriame skaičiuosime, kiek kartų katinas pagavo drugelį. Kiek pagavo? Netgi klaustuką galiu parašyti. Jį galima taikyti visiems objektams, šiuo atveju užteks tik šiam veikėjui, jis bus matomas tik tais katinui. Iškart kintamasis pavaizduojamas scenoje. Galima jo vaizdelį pakeisti šiek tiek. Didelis tekstas, va bus kaip toks tekstas. Ir katinui mes duodam dar vieną sąlygą, kai taip, kai katinas teks naudoti sąlygą tokią, jeigu čia patrauksim žemyn, jeigu katinas liečia drugelį, aplinkoje galima rasti šitą sąlygą, taigi, jeigu lieti veikėjas 2, drugelis yra veikėjas 2, o katinas yra veikėjas 1, kaip matom. Galima pavadinti, kad gražiai aiškiau būtų. Katinas, čia pavadinsim, ne scena, o drugelis. Grįžtam pas katiną. Dabar matom, jeigu lieti drugelis, tuomet kintamai reikėtų padidinti. Prie kiek pagavo, pridėti 1. Ir kai bus pagavę kokį 10 kartų, dar vieną sąlygą įvesim. Jeigu matematika taip. Jeigu jau daugiau arba lygų bus, nu gerai, daugiau. Jeigu kintamasis šis jau bus daugiau už, nu kiek? Nu, kad būtų mažiau problemų, už 2. Tai yra, kai jau pagaus trečiąjį kartą, tuomet ką padarom? Tuomet katinas pakeičia išvaizdą, jis pasidaro didesnis. Taip, tada jis padidėja. Na, pažiūrim. Bet tada jis jau didės kiekvieną kartą, negerai. Padidėk ir tuomet kintamai vėl nustatom į pradinę padėtį į 0. Ir tuo pačiu, pačioj pradžioj, kintamasis irgi bus lygus 0. Oi, kokia čia ilga gavosi pas mus. Kaip sakant, scenarijaus grandinė. Pažiūrim. Apsugauk. Vienas kartas. Antras kartas. Matos, kaip katinas didėja. Čia dar yra vienas dalykas, kad kai jis sugauna, jis ir lieka prie to drugelio ir atrodo, kad jis jį pastoviai sugauna. Reikėtų, kad kai katinas sugauna drugelį, jis vėl sugrįžtų kažkur tai toliau nuo drugelio. Nes kitaip žaidimas gali neįdomus gautis. Taigi, ką daryti su to katinu? Reikia dydį jo dabar kiekvieną kartą pradžioj, jo dydį padaryti normalų. Taip, išvaizda. Veikėjo dydis 100%. Pačiai pradžioj, kad būtų ne 160 kaip dabar, o 100. Čia gali būti, kad reiškia nepadėti 10 taškų, 10%. Taip, dabar o kai pagauna drugelį, katinas tegu nueina kur nors toliau. Taip, į tašką. Kokį nors atsitiktinai parinksim. Matematikoj. Bet kuris skaičius. Ai, labai didelis čia gavosi. Gerai, bet kuris skaičius nuo 1 iki 10.
O Y'kas tebūnie 100. Arba minus 100. Minus 100 tai bus maždaug šita vieta. Plius 100 čia. X neigiamas prasideda čia. Teigiamas čia gaunas. Apačioje matote čia vat koordinačio. Pelės koordinatę. Galima rodyti ir katino koordinates. Tai yra va tai va. Op, op. Kintamasis dingo. Kintama irgi grąžinama. Va, jį užstoja pasirodo. Jį galima pasidėti patogioj vietoj. X reikia padaryti didesnį, kad X galėtų būti nuo minus 100 iki netgi 200 padarysim, kad patį kraštą galėtų katinas būti numestas. Iki nulio. Tiesiog iki pusės lentos. Čia yra matau 200 vat prie pat krašto. Žiūrim, kaip čia gaunas. Pagauna drugelį ir nušoka. Pagauna ir vėl turi nušokti. Pagauna ir vėl kažkur dingsta. Štai toks žaidimėlis. Kas dar verta dėmesio? Kad padidinsiu langą, nes netelpa mūsų scenarijus. Dar šiek tiek padidinsiu. Nenoriu didinti. Nu ką darysi? Taip. Galima scenarijų vykdyti pažingsniui ir matoma, kas nutinka kiekvienu momentu. Matote, kaip paryškinama kiekviena komanda. Dėl to, aišku, bendras veiksmas vyksta daug lėčiau, tačiau galima stebėti, ką daro programa. Tiksliai suprasti, kaip jinai veikia. Štai, pavyzdžiui, jau tą mūsų drugelį. Ir dabar įvyko padidėjimas. Paskui katinas buvo numestas. Stop. Galima vykdymą. Ai, lietai. Jis ir buvo dabar lietai vykdomas, turbūt. A, dar lėčiau. Bet taip lengviau sekti. Nu, prisiliesk. Va, prisilietė. Ir padidėjo. Ir dabar turėtų jau jį numesti į šoną kažkur. Katinas nuėjo į šoną. Taip, užteks.